video reportažo metu kartas nuo karto įsiterps balsas už kadro ir pateiks naujausias žinias. Sutinkam su visom sąlygom ir dabar jie siūlo prisijungti prie PlayStation Network. Mes sakom, kad jo, mes norim tai padaryti ir tada jisai sako, oi ne, aš negaliu prisijungti prie interneto. Sakom, gerai. Ir jisai tada vėl siūlo tą patį žingsnį, nors šito vietoje galėtų pasiūlyti susivesti savo interneto duomenis, kuriais reikia prisijungti. Tai šiokia tokia klaidelė. Toliau siūlo veido savo duomenis susivesti. To nereikia. Ok. O taip atrodo naujas PlayStation XMB. Meniu. Jis negali prisijungti prie interneto, tad mes visų pirma pabandysime. Ne meniu, o vartotojo sąsaja. Vartotojo sąsaja. Negalėsim. Kur optionsai? Galima susikurti savo PlayStation naują paskyrą, kur bus neslapyvardis, o jau vardas pavardė, ką jie siekia padaryti. Ar padaro taip, kaip jie nori. Viskas labai primena Facebooką. Šerint mes nemėgstam. Daug visokios informacijos reikia prirašyti. Reikia suvesti. Galim suvesti. Aišku, jam turbūt nepatiks, bet pabandom suvesti, kad tai yra Lietuva. Kauno kakai. Vėliau greičiausiai teksis tai perdaryti ir vėl susivesti angliškus duomenis. Na, prašau, leidžia prisijungti ir prie Facebooką. Filmavimo studijoje turėjome prastą interneto ryšį, tad ne viskas veikia taip, kaip tikėjomės. Labai nenorėčiau, kad mano Facebook'e kas nors spausintų. Nuvažiuoti iki apačios, ką gerą reiktų. Sony neprašė, žiūrėk, kad Facebook'as prašo. Dabar mėlynas ekranas. Prašau, turime PSN. Čia iškart yra PlayStation parduotuvė. Tai iš karto galim pažiūrėti, ar yra koks nors žaidimas. Kodėl sako join, aš esu taigi PS plus narys. Gal reikėtų kaip nors užsiupgradinti savo PSN plusą, kad būtų, arba jie bus atskiri. Gali būt, kad kadangi dar Europoje nestartavo konsolė, tai šitas dalykas dar neveikia. Įsivaizduokim, kad taip ir yra. Šitą informaciją galėsim atnaujinti, manau, vėliau. O kol kas tada... Games. Pasižiūrėkime, ar yra... PS Plus paskyra, kaip ir žadėta, prasitėse. Tiesiog Sony tarnybiniams stotims prireikė šiek tiek laiko, kad viską sujungtų. Prabėgus valandai po testo mūsų paskyra atsinaujino automatiškai ir mes galėjome atsisiųsti porą PS4 žaidimų nemokamai. Aha, tai vat tau ir džiaugsmas gauti daiktą porą dienų anksčiau. Ne viskas veikia. Buvo kažkas free. Jo, pabandom Battlefield'ą. Demo nėra. Pabandyti prieš perkant irgi kol kas neleidžia. Ir aš nematau iš rušiavimo į demo versijas kažkokias, tai kad būtų FIFA. Va, demo. Pabandom. Patikslinimas dėl galimybių pradėti žaisti žaidimą jo neatsisiuntus. Tokia galimybė yra. Tačiau kiekvienam žaidimui jis skiriasi.
Tarkim, siunčiant Contrast apie galimybę pradėti žaisti, konsolė pranešė jau po 5 minučių, nors te buvo atsiųsta apie 10% viso turinio. Kita vertus, FIFA demo galėjome įjungti tik atsisiuntę ją visą. Ką pažiūrim? Gal... Ne FIFA, gal kokį... Nu, to FIFA. Iškart po apačioje yra opcija pradėti žaisti, kažkodėl ne mano. Ar taip reikia suprasti, kad netransliuoja, ar čia ryšio mums trūksta? O. Na, turim neįtikėtinai didelės raiškos transliaciją. Gali būt, kad tai goja nepagerės. Na, bet ne. Persiūkite į ekraną. Nu, iš bėdos vaizdelis, iš bėdos. Aišku, mes dabar kažką siunčiam ir mes nežinom, prie kokio greičio internetą esam prisijungę, bet... Apie žaidimų transliacijas. Kai testavome jas namuose, kur yra šviesolaidinis internetas su standartinė sparta, vaizdo transliacijos veikia be priekaištų. Transliaciją galima pradėti vos paspaudus mygtuką, iš pradžių sąlyginai žema kokybė, tačiau jį susitvarko iki patenkinamos ar geros per keletą sekundžių. Norint transliuoti žaidimus savarankiškai, tai reikia paspausti vieną mygtuką. Turint gerą internetą galima rinktis aukštos kokybės transliaciją, su papildomais komentarais naudojant pultelio mikrofoną, arba ekrano kampe įmontuojant savo veidą, kurį galite filmuoti su PlayStation kamera. Manau, būtų gerai išbandyti su poravimo su PlayStation Vita. Suporuoti konsolę su PlayStation Vita mums pavyko, tačiau aktyvuoti Remote Play savybės ne. Kaip ten bebūtų, namų aplinkoje abu įrenginiai susijungia iš pirmo karto ir funkcija veikia tobulai. Naudodami PlayStation Vita galime įjungti PlayStation 4 konsolę ir pilnai valdyti visas jos funkcijas. Nuo apsipirkimo, naršymo iki žaismo. Su PlayStation Vita sėkmingai įveikėme porą knek lygių, bendras įspūdis tikrai kvapą gniaužiantis. Nu tai ir kur visi tie pažadai, kad įdėjau ir žaidžiu? Melas. Aišku, greit instaliuoja, bet vis tiek. Bet šiaip similės vaikšto meniuškės. Nu, lagino biškių, bet net nesuprasė. Paveiksliukus kraudamas šiek tiek lagino. Ne, jo. We don't need network features. Kaip praskipinti šitą filmuką? Start mygtuko nėra, tai kuris mygtukas davė skipinimą? A, kažką paspaudė. Share paspaudė. Nu, patikrinam share. Nu, va, screenshot'as įdėtas Facebook'e. Komentaras. Nebūkim labai išradingi. Išvažiavo, žaidimas tęsiasi. Kaip prasukti filmuką? Pavyko. Ir kas? Kažkas. Gal tas būtent paspaudimas? Viską, ne, gal ir nepavyko, nes aš viską paspaudžiau, ką galėjau paspausti, skyrus share, o, skip. Options ir tada skip. Taip, pasidairo. Vaizdelis per stiklą. Kažkas matyti šneka fone, mes neturim garso kaip prijungti, tai... Dėl to čia tas stovėjimas, aišku, atrodo be ryšio. Nes aš negaliu eiti niekur. Ai, va, dabar, come on, Lukas. Nieks nešnekėjo, turim subtitros. Haja! Opa, pagavo. Šio žaidimo pradžia tik patvirtina teoriją, kad
pagaliau jau pas visus žaidimų kūrėjus yra vaikai paaugę ir dabar jau tikėtis žaidimo, kuriame nebūtų nagrinėjami tėvo ir sūnaus santykiai, yra tiesiog beviltiška. Esim kaip greitai, labai greitai. Daug greičiau negu PlayStation 3. Kokį 15 tūkstančių kartų greičiau. Maždaug iš akies. Žaibiškai greitai. Kas turi PlayStation 3, suprantat apie ką aš. Laukdami naujos kartos konsolių, mes ne kartą reiškiame abejones dėl jų poreikio. Tiek PlayStation 3, tiek Xbox 360 žaidimai televizorių ekranuose vis dar galėjo stebinti įspūdingais vaizdais. Po pirmųjų bandymo aiškėja, kad iš dalies buvome teisūs. Žinoma, naujieji žaidimai atrodo kur kas įspūdingiau, tačiau tokio akivaizdaus skirtumo, kaip buvo tarp praeitos konsolių kartos žaidimų, dabar neišvysime. Kaip ten bebūtų, žaidimų grafika nėra tas elementas, dėl kurio naują konsolę reiktų stverti šiandien. Jei turite praeitos kartos konsolę, galite ją mėgautis dar mažiausiai pusmetį ir nė nesukti galvos dėl įrangos naujinimo. Kita vertus, PlayStation 4 nustebino savo lankstumu ir savarankiškumu. Puikiai ir sklandžiai veikianti vartotojo sąsaja, maksimalus socialumas ir konsolės pasirengimas įtikti net ir menkai patyrusiam žaidėjui tikrai sukėlė žavesį. Ši konsolė iš esmės turi viską, ko trūko trečiai. Žaismo filmavimas ir transliacija, greitai ir sklandžiai veikiantis bendravimas su draugais ir padarus kiekis nemokamų žaidimų, su kuria šiai konsolei tiek vertės, kiek iki šiol neturėjo ne vienas kitas panašus įrenginys. Beprecedentinis suderinamumas su PlayStation Vita ar išmaniuoju telefonu leidžia valdyti konsolę ir palaikyti ryšį su žaidimų draugais, o galimybė žaisti PS4 žaidimus Vitos ekrane padės tašką barniams dėl televizoriaus. Socialinės konsolės galimybės dar labiau pažadins aistras dėl atgalinio suderinamumo nebuvimo. Juk žinome tiek senų žaidimų, kuriuos norėtume nufilmuoti ir parodyti savo draugams. Įrenginys atrodo puikiai ir yra kokybiškai surinktas. Galbūt kai kurios jungtys įmontuotos kiek grubokai, tačiau net ir šis menkas brokas puikiai užmaskuotas. Mūsų išvada. Nepaisant radikalių pokyčių konsolės architektūroje, PlayStation 4 yra puikus Sony tradicijų tęsinys ir ko gero pirmas Sony įrenginys istorijoje, kuriame iš pažiūros sudėtingos funkcijos ne tik puikiai veikia, bet ir yra puikiai suprantamos. Todėl tikrai neperdedame sakydami, kad šios kartos konsolė yra milžiniškas, ne tik žaidimų padalinio, bet visos korporacijos pasiekimas. Žinoma, visiems rūpi atsakymas į klausimą, ar verta ją įsigyti. Bet visi puikiai žinome, teisingo atsakymo į šį klausimą paprasčiausiai nėra. Kurie išpildė ar netrukus išpildys visus savo pažadus, tad priežasčių vengti konsolės nėra. O toliau jau patys spręskite, ko jums reikia ir svarbiausia, kada. Ir spėkit, ką mes turim. Ja, visiškai teisingai, mes turim savo rankose, tai yra ant stalo PlayStation 4. Ir darysim. Gerai. Va, patrinam vėl, ko gero išlys patrynus. Labas. Nice ass. Oh, why so sad? Why so sad? Ateik atčiau.